Šiandien laidoje. Agata dirbo Ilono Masko sukurtoje imperijoje. Tiesiog, jeigu reikdavo, jis eidavo ir darydavo tai, ką reikia daryti. Tai jis, aišku, žmogus labai daug dirba, jisai sukūrė imperiją, jisai sukūrė ideologiją. Tačiau darbo vietą, kurios geidžia milijonai žmonių, iškeitė į svajonę tapti anglų kalbos mokytoje Nyderlanduose. Vis dėlto tai yra tai, ką aš noriu daryti. Kažkaip aš nepabėgsiu nuo savęs, aš to noriu nuo 12 klasės. Aš išbandžiau viską, ką tiesiog skirtingas kompanijas, skirtingas pozicijas. Labiausiai man patinka mokyti ir galvoju, tiesiog reikia nebebėgti nuo savęs, o reikia vat to ir siekti. Kita tema. Arnoldas apie tai, kiek restoranų šefai uždirba Airijoje. Man buvo pasiūlymas ir netoli čia atsisakiau to darbo, prieš šitą darbą. Man siūlė 80 tūkstančių eurų į metus pradžiai. Plius bonusas ten buvo 10 tūkstančių eurų. Bet jau didelis viešbutis, žiauriai didelis. Ir kaip gauti visus darbus, kurių tik užsimanai? Kaip gali būti kaip ir patarimas, kad dažniausiai aš ateinu prieš dieną, kartais prieš dvi dienas ir tiesiog apžiūrėti viskas, kaip visas darbas, nes tu supranti, kaip viską padavėjai vyksta, užsakai pavalgai, pagalvoji, užsirašai, kas netinka. Rubrikoje Sveiki sugrįžę, dramatiška Ievos istorija, ką jai teko iškentėti Londone. Jie atbėgo iš už nugaros, mus gazino, grasino peiliais draugiai, mus paguldė ant žemės, žodžiu, ir liepė mum atiduoti savo tašes. Nu, tai mes faktas atidavėm viską, kad tik jie pabėgtų. Ką paukotumėte dėl svajonės, ar tam užtektų drąsos? Nyderlanduose gyvenančiai Agatai nepritrūko nei vieno, nei kito. Ji dirbo vienoje garsiausių pasaulyje, Ilono Masko sukurtoje imperijoje. Tačiau įspūdingą karjerą paukojo dėl noro tapti anglų kalbos mokytoje. Nors ši kompanija milžinė visais būdais stengiasi išlaikyti lietuvę ir užpildyti tuštumą jo širdyje, Agata vieną dieną nusprendė. Jos pašaukimas kitoks. Man per tuos 3 metus taip ir neatsirado tas noras kažkur ten eiti ir kažką kilti ir daryti. Ypač tada, kai aš išėjau į tą personalo apmokymų padalinį. Aš tenai tiesiog, man labai patiko suorganizuoti, kad visi būtų pasimokę. Ir kažkaip man, kažkurio metu mano vadybininkė sako, ką tu norėtum dar veikti be to, ką va čia veiki, nes sako, gali tapti tuo jaunesniuoju projektu vadovu ir panašiai. Aš sakau, žinai, ką aš norėčiau anglų mokyt. Tai aš sukūriau, jis sako, tai gerai. Ir aš sukūriau verslo anglų kalbos kursą ir online prisijungdavo žmonės iš Italijos, iš Belgijos, iš Prancūzijos, iš Vokietijos, iš Olandijos, kur jie tiesiog, jo, aš juos mokydavau anglų kalbos, man ten davė kažkiek valandų ir man tas taip patiko. Ir jiem patiko, ir man patiko, ir galvoju, žinai ką, vis dėlto tai yra tai, ką aš noriu daryti. Kažkaip aš nepabėgsiu nuo savęs, aš to noriu nuo 12 klasės. Aš išbandžiau viską, ką tiesiog skirtingas kompanijas, skirtingas pozicijas. Labiausiai man patinka mokyti. Ir galvoju, tiesiog reikia nebebėgti nuo savęs, o reikia vat to ir siekti. Apie gyvenimą Nyderlanduose Agata niekada negalvojo. Juo labiau, daug apie šią šalį taip pat nežinojo. Vis dėlto, kaip pati sako, turbūt pats likimas viską sudėlio taip, kaip ir turėtų būti. Man buvo 20 metų, kai aš pirmą kartą atvažiavau čionai padirbėti vasaromis, kadangi jisai jau čia dirba. Aš antram kurse atlikau Erasmus praktiką Dubline. Ir tenai išleidau visus pinigus, kuriuos turėjau, visas santaupas, nes prieš tai dar, vasarą prieš tai, kai man buvo 19 metų, aš su Work and Travel Amerikoje dirbau. Tai va, tai tada galiausiai galvoju, dabar man po to Erasmuso grįžti į Lietuvą, ką reikės vis tiek ten ieškoti darbo, gal aš liksiu čionai Airijoje kažkur susirasiu darbą, ar jau buvau radus darbą kavinėj, bet tada
kažkaip galvoju, žinau, kad va, tas Vaidas čia dar Olandijoje kažką veikia. Ir paskambinu jam, tai jis man per savaitę surado ir darbą, ir kur gyvent surado. Ir galvoju, o, geras apie tą šalį, nieko nebuvau girdėjus, aš netgi nuėjau YouTube'ą, suvedžiau tiesiog kaip skamba olandų kalba, kad maždaug kažką tai girdi, kažką sužinot apie tą šalį. Ir jo, ir tada aš čia atvažinėdavau dirbti vasaromis. Tuo metu nei Agata, nei Vaidas negalvojo, kad taps pora. Abu buvo labai jauni, visas gyvenimo patirtis sėmė pilnomis saujomis. Vis dėlto pirmoji Agatos vasara Nyderlanduose tapo lemtinga judvėjų jausmams. Ta vasara padirbėjau, paskui aš kiekvieną vasarą čia grįždavau ir kai baigiau bakalaurą, tada atvažiavau čionai studijuoti magistrą. Vėlgi, kol dar studijau bakalaurą, aš kažkaip visą laiką galvodavau, kad važiuosiu magistrą studijuoti į, pavyzdžiui, Didžiąją Britaniją. Bet kadangi jau Vaidas čia buvo ir ta vasara, ta pirmą vasarą, kai aš čia atvažiavau padirbėti, mes su juo pradėjom draugaut, tai galvoju, reikia tada man čia magistrą studijuoti. Studijas Jungtinėje karalystėje Agata iškeitė į lingvistikos magistrą Nyderlanduose. Kadangi Lietuvoje ji buvo baigusi anglų filologijos bakalaurą, įstoti nebuvo sunku. Netrukus mergina rado ir kur kas daugiau kvalifikacijos reikalaujantį darbą vertimų biure. Ji dirbo projektų koordinatorė. Ten aš dirbau metus, lygiai metus, ir ten aš dirbdama supratau, kad, na gerai, įdomi patirtis, įdomu, bet kažkaip norėčiau dar kažką pabandyti ir kažkaip galvojau, gal kažkokios didesnės kompanijos norėčiau, gal kitokių pareigų. Ir tada mes kažkuriuo metu dalyvavom protmūšyje su lietuviais ir mūsų komandai buvo viena lietuvė, kuri sako, ten mes per traukėlę pradėjom šnekėti ir jinai sako, va žinai, aš dirbu Teslai. Ir aš taip sėdžiu, paskui grįžom namo, Vaidai sakau, aš vat irgi norėčiau Teslai padirbti. Ir galvoju, neįsivaizduoju, ką lingvistė galėtų daryti Teslai, bet galvoju, nu vat koks Tesla arba Google arba LinkedIn'as, kažkokį tokį Amsterdame yra jų daug. Ir galvoju, va reikia man tose kompanijose tiesiog pradėti darytis darbo skelbimo. Ir kadangi jau turėjau tuos metus projektų valdymo patirties, tai galvoju, bandysiu toj srity, tose didelėse kompanijose ieškoti darbo. Ir kaip sekėsi? Ir sekėsi labai greitai. Aš tiesiog atsidariau, va, grįžom namo, aš atsidariau Teslas darbo skelbimų puslapį. Ir žiūriu, kad personalo atrankos padalinyje tiesiog ieško žmogaus, kuris padėtų, pavyzdžiui, 5 rekrūteriam su jų užduotim. Tai ten reikėdavo suorganizuoti interviu, suorganizuoti įdarbinimo dienas. Tiesiog vat, arba paskambinti žmonėm, pasakyti, kada jie ten turėjo kitą interviu ateiti. Svajojančių dirbti tokiose milžiniškose kompanijose rikiuojasi tūkstantinės eilės, tačiau ten patenka vos keli procentai norinčiųjų, todėl Agata puikiai suprato, ruoštis reikia atsakingai. Aš iki šiol turiu ten pasirašius visas kalbas, visus klausimus, kuriuos noriu paklausti, ten CV peržiūri tiek vienas kitam, tiek draugams siunčiam motivacinius laiškus irgi. Tai pasiruošimo reikalauja visos šitos pozicijos, taip va taip, gal jeigu labai kažkaip turi talentą, gal ir iš karto galėtum ekspromptu taip vat nueit, bet nepakenkia pasiruošti. Kaip jie atrenka, tai man atrodo taip, tai jie žiūri tavo patirtį, bet ir labai žiūri, ar tu patikai komandai. Tai tas jam yra labai svarbu, tie visi tokie vadinami dabar soft skills, tai kaip tu tiesiog moki bendrauti su žmonėm, kaip tu komunikuoji,
Ar jie, pavyzdžiui, netgi, tarkim, svarsto tokius dalykus, ar tarkim, nuėjus į kažkokį tai vakarėlį, tu ten, tarkim, jaustumeisi gerai su ta komanda. Bet ne iki tokių dalykų, tiesiog labai daug apie ką apgalvoja. Tai gal man tiesiog kažkaip pasisekė, nes aš kažkaip komunikabilus toks žmogus esu ir man atrodo, kad jo, tai jiem patiko ta metų patirtis, kurią aš turėjau, bet gal tiesiog ir patiko, kaip aš ten pabendravau su jais. Mergina, gavusi darbą Ilono Masko imperijoje, sunkiai galėjo patikėti šią sėkmę. Ką kalbėti apie aplinkinius? Daugelis išgirdė, kad Lietuvė pateko tarp kelių procentų išrinktųjų, užversdavo ją galybę klausimų. Tai visur iš tiesų tas yra labai wow. Ir aš pati, kol ten nedirbau, man tai atrodė wow, o kai tada išgirdau, tai atrodo, ką jinai tokio padarė, kad ten įsidarbino, nes atrodo neįtikėtina tas tokios vis tiek didelės kompanijos. Tai visą laiką daug kas nustebdavo. Agata dirbo komandai atsakingoje už naujų darbuotojų įdarbinimą. Tiesa, lietuvė šypsosi. Norėdami gauti darbą Ilono Masko kompanijoje, visi turi dalyvauti didelėje atrankoje. Be to, dažnai darbo pokalbiai susideda iš įvairių užduočių, padedančių įvertinti būsimų darbuotojų įgūdžius. Būdo įdarbinimo tokie vakarai mes suruošdavom, mums reikėdavo, pavyzdžiui, įdarbinti 10 mechanikų per vakarą. Tai mes sukviesdavom kokių 20 ir tada jie turėdavo tokius kaip speed date'us su tais jau kalbinančiais jo žmonėm. Tada, kol ten vieni turi speed date'us, kiti eina konstruoti Lego. Ir pagal tai, kaip jie ten vieni su kitais konstruoja Lego, mes pasižiūrim, kurie yra labiau komunikabilūs, kurie yra tokie, kurie ten sako, ai, tu va čia maždaug kvailas, tu čia ne taip darai, tu čia tai kai ir mašina, pavyzdžiui, jie taisys, tai irgi galbūt tai pradės vienas su kitu bendrauti. Tai pavyzdžiui, vat, būdavo tokių užduočių. O tom jau daug, pavyzdžiui, jeigu ten kažkus direktorius įdarbina, tai jau tada, aišku, būdavo tokius, kuriuos siūsdavo su interviu su Ilonu Masku. Tai tada jau jie turėdavo, bet čia jau į direktoriaus pozicijas, pavyzdžiui, visos emėja lyderis. Tai tarkim, jo paskutinis interviu būdavo su juo. Tai ten tada turėdavai parašyti labai didžiulę ataskaitą apie tą žmogų, kaip jisai visas užduotis įvykdė, kaip jis ten su 10 interviu praėjo ir panašiai. Tai labai skiriasi, kokią poziciją aplikuoji tas visas procesas, bet kuriuo atveju įdomus tie procesai. Nors Agata nedirbo su pretenduojančiais į aukštas darbo pozicijas, pasakoja, kad stebėti viską iš šalies buvo labai įdomu. Vis dėlto norintys gauti solidžias pareigas Ilono Masko kompanijoje, paskutinėme etape turėdavo vos keliasdešimt minučių su pačiu imperijos įkūrėju. Taip, tai jisai neilgai užtrunka su žmonėmis, nes užsijėmęs labai žmogus, tai jo. Jisai turėdavo tam tikrų tokių momentų, pagal kuriuos jisai nuspręsdavo, ar tas žmogus tinka ar netinka, bet iš kitos pusės jis yra labai nenuspėjamas. Nu, ten niekada negalėdavai prognozuoti, atrodydavo, va, tarkim, tą kandidatą išsirinks, bet pažiūrėtume tai dėl kokios nors priežasties. Tai čia ten neperprasi tokio žmogaus minčių. Vienas pirmųjų klausimų iš aplinkinių ir artimųjų, kurio sulaukdavo Agata, pasakiusi, kur dirba, ar teko asmeniškai susitikti su šios milžiniškos kompanijos įkūrėju. Ta diena, kai susitiko, moteris prisimena iki mažiausių smulkmenų. Jisai turėjo tą dieną susitikimų su visais Europos direktoriais. Ir tiesiog ir yra tie didieji visi menedžeriai, tie direktoriai, kurie tada atskrido į Amsterdamą ir jisai maždaug kas 10-15 minučių turėjo su kiekvienu pokalbius ir jo tie visi buvo su savo gal tada dar žmona ar mergina, ta Grimes dainininkė, kuri kitam kambariuke sėdėjo.
O jisai sėdėjo tam aukšte, kuriame ir aš dirbau. Tai grinai už vienos ar už dviejų eilių. Ir šalia mano stalo tą dieną dirbo gal kokie 4-5 žmonės, nes internetas neveikia ten pas juos kitur. Bet jis tiesiog išeidavo tik tai į tualetą trumpam ir turėjo apsauginį vieną prie to kambario, kur vyko jo susitikimai, kitas apsauginis kitam gale stovėjo, bet jis yra toks didelis žmogus, kad ten tie apsauginiai šalia jo mažučiai atrodė. Tai kam ten jam tie apsauginiai, gal tiesiog dėl to, kad reikia. Bet jo, jo maistas ten būdavo atvežamas, viską, ir jis tiesiog turėjo ten tuos susitikimus ir sprendėsi ten tų visų direktorių likimai. Pamačiusi ir iš arti susipažinusi su Ilono Masko imperija, Agata nesistebėjo jo sėkme. Dažnai pats įkūrėjęs savo pavyzdžių įkvėpdavo kitus neskaičiuoti darbo valandų. Jo, jis labai daug dirbantis, jisai ten, mes gaudavom iš jo e-mailą kiekvieną savaitę, kuris ten pavyzdžiui, pastalydavo nuotrauką, kaip jis ten ant sulankstomos sofos miega pats ten kažkur tai vat gigafaktorį, nes irgi dalina mašinus, arba ten tiesiog, vat, tiesiog jeigu reikdavo, jis eidavo ir darydavo tai, ką reikia daryti. Tai jis, aišku, žmogus labai daug dirba, jisai sukūrė imperiją, jisai sukūrė ideologiją, tiesiog milijonai, milijardai žmonių juo seka, juo žavisi. Tai kai jau greičiausiai, kai esi tokioj pozicijoj, tu kažkaip per daug negalvoji, kas čia apie tave ką galvoja, ar dar kažkaip kitaip, tiesiog degi tą idėją, tą kuri tą darai ir tiesiog tuo gyveni, tai toks išskirtinis tikrai žmogus. Tai jo, tai ir daug kas per interviu, kai ateidavo, tai sakydavo, kad aš ten aplikuoju tik dėl jo vos, nes aš ten fanas esu Ilono Masko, tai dažniausiai tokius žiūrėdavom atsargiai, nes sakydavom, tai gerai, bet žinok, reikės ir dirbti, ne vien tik tai fanu būti. Nors darbas tokioje vietoje suteikė daug komforto, Agata jautė, kad tai ne jos pašaukimas. Kai sužinojo, kad po širdimi nešioja naują gyvybę, vaikystės svajonė mokyti kitus tik dar labiau sustiprėjo. Tad gimus sūnui Agata nusprendė eiti ten, kur šaukė širdis. Tai kai pasakiau tą savo vadybininkį Tesla ir šiaip komandai, tai visi labai apsidžiaugė, nes sako, mum atrodo, kad tu ten labai džiaugsies ir sako, mes tas labai ilgėsimės, bet darai teisingą sprendimą ir dažniausiai žmonės labai žavisi tokiais apsisprendimais keisti visiškai iš pagrindų ten tą savo kryptį. Ir labai visi palaikė, tai tas vat, buvo labai smagu. Tai aš su tokia gera nuotaika iš ten išėjau, bet buvo labai baisu. Nes... O artimieji ką sakė? Draugai? Mano artimieji taip tiesiog susitaikė su to, kad kažkaip manęs ten per daug nesuprasi ir nesuvaldysi. Man kas, kaip man atrodo, aš taip ir padarau. Draugai irgi labai palaikė, nes irgi žinojo tą mano norą ir aistrą mokyti. Šiandien Agata džiaugiasi, nes klausėsi širdies balso ir sako, kad mokydama anglų kalbos gali prisidėti prie geresnės vaikų ateities. Tiesa, Nyderlanduose mokymo sistema šiek tiek skiriasi. Aš dabar mokau vidurinėj mokyklai. Tai Nyderlanduose ta sistema yra šiek tiek kitokia. Vaikai pradeda lankyti mokyklą nuo 4 metų ir tada iki maždaug jų 11-12 metų jie lanko pradinę mokyklą. Ir jeigu viskas gerai sekasi, tada pereina vidurinę mokyklą ir tai būna maždaug nuo jų 12 gimtadienio. Tai kokie lietuviškas atitikmuo būtų 7 klasė. Tai aš mokau nuo 7 iki 12 klasės mokinius.
Ir dar kitas niuansas yra, kad 7, 8, 9 klasę gali mokyti tik tada, jeigu esi baigęs kolegiją. Ir, o jau 10, 11 ir 12 klasės turi būti baigęs magistrą dėstomo dalyko. Tai vat aš galiu mokyti ir tą nuo 7 iki 12 ir nuo 7 iki 9 ir nuo 10 iki 12. Tai vat ten dar toj vidurinėj mokykloje į dvi dalis yra išskirstyta ta maždaug jų visa programa. Anot Agatos, kaip ir Lietuvoje, taip ir Nyderlanduose mokytojai nuolat skundžiasi atlyginimais ir darbo krūviu. Tačiau ji sako, kasdieną einant į mokyklą su šypsena ir priduria, čia sąlygos dirbti labai geros. Bet man atrodo, jeigu lygintume su Lietuva, tai aš taip kartais galvoju, nėra jiem ko skūstis. Nes už kiekvieną papildomą darbelį, už kiekvieną papildomą užduotį yra pridedamos valandos, kurios yra apmokamos. Ir tas labai daug, pavyzdžiui, mokykloje dirba vyrų mokytojų. Tai galima, aš taip netgi taip pagalvočiau, kokiu pusę moterų, pusę vyrų, kurie išlaiko šeimą iš savo atlyginimų ir tiesiog gerai gyvena ir daro įvairiausių, ir turi ir hobius, ir keliauja. Ir tai manyčiau, jeigu jie lygina save su kažkokiam kitom profesijom, tada taip, galbūt mažesni tie atlyginimai, bet kitas dalykas, Olandijoje yra labai populiaru dirbti nepilnu etatu. Tai yra labai daug dirbančių mokytojų, 3 arba 4 dienas. Tokių, kur dirba 5 dienas, tai galėčiau labai mažai suskaičiuoti. Tai jie, aišku, tada ir dirbėtų, pavyzdžiui, 0,8 etato, tai ir tas atlyginimas tavo sumažėja, bet aš manau, kad aišku, dirbti reikia daug, bet tai tikrai nėra labai menkai apmokamas darbas. Labai minimum žmonių, kurie pasirinka šitą sferą. Dėl ko? Dėl to, kad tai yra labai žiauri sfera. Tu kiekvieną dieną turi išgyventi šitoj sferai. Nėra laiko suklysti. Tu suklysi, prarasi klientą, apnuodysi gal gale klientą. Ir dabar yra, kaip ir sakau, parašys blogą atsiliepimą Google ar TripAdvisor, vėl bus blogai. Profesionalus ir labai populiarus virtuvės šefas. Taip dabar drąsiai gali prisistatyti iš Šilutės kilęs ir jau 20 metų Airijoje gyvenantis Arnoldas Markvaldas. Jis juokiasi, nes pats negali patikėti, kaip emigracija pakeitė jo gyvenimą. Aš niekada nesu daręs, nemokėjau nei sumuštinio pasidaryti, nei kiaušinės iškept, aš nieko nemokėjau. Ir dabar per tą sunkų darbą, dėl to man Airija labai patiko ir patinka, kad per savo darbą aš pasiekiau, ką aš turiu dabar. Per savo darbą, jeigu savo iniciatyvą, jeigu tu nori tobulėti, siekti žinių, tau čia duris ir visą laiką yra atviras. Anot Arnoldo, jo gyvenimo planas buvo visai kitoks, bet jaunystėje studijų laikais suviliojo lengvi pinigai užsienyje ir nuo tada viskas ėmė keistis. Iš tikrųjų, studijavau socialinius mokslus Vilniuje ir norėjau tapti politologu. Ir gavosi taip, kad vasarą nuvažiavau pas savo pusbrolį Vokietiją padirbėti vasarą, indų plovėjai. Padirbėjau vasarą, patiko tasai, atmosfera, kai visi bendrauja, kartu bulves skuta, kepa, buvo man labai įdomu. Ir aš grįžau tą vasarą atgal, po vasaros į Vilnių, prabuvau ir galvojau, ne man čia, ne man. Taip ir muišiaus ir vieną dieną paskambino giminė, sako, jinai dirba darbo biržai, sako, yra toks atranka yra į Airiją. Man Airija, ką aš gyvenime, net nežinau, Airija, tai gal tada asociausiu kažkas žalia ir viskas. Kažkur tai ten gal prie Anglijos.
Tuo metu, pasak pašnekovo, išvykti į Airiją lietuviams buvo labai sudėtinga. Todėl, jei kam atsiverdavo tokia galimybė, stengdavosi bet kokią kainą ją pasinaudoti. Dar buvo 2003 metai, dar nebuvom įstoję į Europos Sąjungą. Ir buvo atskridę savininkas ir generalinis menedžeris. Atskrenda į Lietuvą, į Vilnių ir vyks atranka į ją. Nu, visi ten įsiuntė savo gyvenimo prašymus. Ir man perskino, sako, jo, papuolį tave atrinko į Vilnių. Tai sėdo, važiavo į Vilnių, į pokalbį, ten mūsų gal buvo, nežinau, gal 300 žmonių. Daug labai žmonių buvo, daug. Ir jie atsirinkinėjo darbuotojus, nes trūko darbuotojų čia Airijoje. Ir dar nieks negalvoja apie Europos Sąjungą, jau buvo suruošti kontraktai, kad atseit bus, nu ir praėjau, aš vienu žodžiu praėjau tą turą, mano kalba anglų šiokia tokia buvo, sako, nu negali kalbėti, tai tave indaplui paimsim. Nu gerai, galvo, ką vasarą. Politologu netapęs Arnoldas išvyko plauti indų į Airiją ir iš jos iki šiol negrįžo. Iš pradžių buvo linksma, o po to pasidarė įdomu, sako jis. Nu tai va, ir atvežė mus centre, nu, Dubliną, turėjo viešbutį, savininkas ir šalia turėjo jis nusipirkęs apartamentus, dviejų aukštų. Ir pirmam aukštė merginos, antram vaikinai. Tai atsimenu, vienam kambarį mes tos bunk beds sudėtos, tai mes ten vienam kambarį aštuoniese megojom. Nu, be jaunam, kaus ateini, permėgi ir vėl važiuoji. Tai mane pastatė į rytinį ryte dirbti, indus plauti, šeštą ryto pradėti darbą, baigė apie trečią, grįžti, numėgė porą valandą, atsikeli, pavalgai ir baliavoti. Taip 7 dienas prabaliavojau, buvo smagus, super, bet paskui sakau, ne, nereikia. Ir galime nusivažiuoti lengvai. Jo, galime nusivažiuoti ir galvoju, kiek tai aš galėsiu ištverkti. Nu ir pradėjom bendrauti, čia visi mes, ką aš vakarai susiesdavom, per tos daugštus įsistinkam, vakarienę pasidarėm, pradėjom bendrauti. Nu ir taip susibendravom su Jolita, kuri yra iš Kauno. Jei nedarbe sutikta moteris, vėliau tapusi jo žmona, gal Arnoldo gyvenimas būtų pasisukęs kiek kitaip. Tačiau, kai suėjo į porą, sprendimus jis priėmė nebe vienas, o su mylimaja, kuriai Airijoje labai patiko. Taip, vienas kitą pasijuokdami, kad čia šiltiškis, taip toliau, nu, jinai iš Kauno, super. Ir va, taip susibendravom. Ir kai mums buvo kontraktas, kad apgyvendimas buvo tik 3 mėnesių. Po 3 mėnesių, sako, turėsite susirasti savo. Ir po 3 mėnesių mes likom tik tais dviese dirbti tenais. Trysą, nu dviesą, galim sakyti, visi išėjo. Nes nesuprato savininko idėjos, nesuprato, ką jis nori padaryti, dėl ko jis toks reiklus, dėl ko taip. O buvo labai reiklus? Labai reiklus, jisai sąžiningas, bet reiklus yra. Ir ne visi suprato. O mane kaip tėvukas yra auklės, mokinės, kad, nu, kad turi nusileisti. Nu, mane mokino, kaip jeigu suaugęs šnekat prie stalą, tai tu kaip vaikas negali įsiterpti ir paprašyti. Nu, tokia buvo auklėjimas dalis. Ir aš galvoju, kodėlgi ne, jis pradėjau, galvoju, reikia klausyti, ką jis išneka, kaip jis, ką jis nori pamokinti. Ir pradėjau klausytis. Jolita paėmė jisai irgi, nes jam labai Jolita patiko, labai darbšti. Pasiėmė dirbti prie savęs, prie savo ofiso iš administracijos pasiėmė pas save. Prie ofiso dirbti. Jis atsakinga buvo už jo visus reikalus, darbus, taip toliau. O aš nuo indaplovio pradėjau kilti, tapau Deli turėjo tokį barą vidui, lančią darydavo, tai mane ten padarė. Pamatė, kad gerai dirbu, paskui padarė pusryčių virėjai, paskui padarė mane komi šefų vadinamų, kur pirmas rangas virtuviai. Tarsi pats gyvenimas viską sudėliojo, dabar juokiasi Arnoldas prisiminęs, kaip greitai pirmais emigracijos metais viskas keitėsi. Jis ne tik žaibiškai kilo karjeros laiptais, bet ir staigiai pasinėrė į rimtus santykius. Ir buvo keista, kad po 3 mėnesių, jau nuo 21 metus mergina jai tas pas buvo. Sunkiai gavom raktus, sėdam, tyloj sėdėm. Nu ką padarysim, pabandom. Nu taip, ir jis ir litaliau. Žaidžiant gyvenimą. Jo, jis ir litaliau. Nu tai va, ir aš tada pradirbau 8 mėnesių tame viešbutį. Dirbau ten, nežinau, po 12-14 valandų. Niekada nepamiršiu, pradirbau 14 valandų, ateina peistri vyrijas, vyrijas peistri. Sako, Arnoldai, gal galėsi man padėti šiandieną, 10 valandą vakar, kai viskas susidaro.
man čia valandą reikia porą pyragaičių padaryti. Nu, gerai, jokių problemų. O tada negalėjo turėti jokių telefonų, nieko. Jeigu pamatote su telefonu, įdeda į vakuumavimo mašiną, suvakuumuoja tavo telefoną, turėjo tos kablius, ant kablio pakabino tavo telefoną ir po 4 valandų jį atgausi. Kad taip nebūtų tokia prie visų, tai aš palikdau visą laiką mašiną. Nu, sakau tada, taip eisi šefas, gerai, sakau, padėsiu, kokių problemų. Taip padėjo iki 3 ryto, pradirbu su juo. O Jolita jau gal kas atsitiko, praleisti skambučiai. Nu ir taip gaus, kad sako, jinai man, klausyk, rinkis arba darbą šitą, arba mane, nes kitaip nebus. Nes jei būdavo šeštą sakmą išėginę, o aš visai, kad dirbau tom dienom. Nu, toksai buvo. Norėdamas įrodyti savo vertę, verčiausi per galvą, dariau viską, ko manęs prašydavo, bet tada nusprendžiau, kad šeima svarbiau, apie karjeros pradžią pasakoja Arnoldas. Dabar aš kitoks, dabar amesnis, tada toks buvau kaip Gordon Ramsay, visų šaukdavau. Prisimu Jolitą, jinai paskui jisai permetė Jolitą dirbti. Jinai iš jo nebuvo niekada išėjęs, tada jisai permetė dirbti į tą, nes pamatė, kad daug darbo yra. Jinai administracija, kas turkit visą administraciją ir taip toliau. Ir buvo daug darbo ir paprašė jos padėti indus, nunešti lėkštes į viršų, nes apačioj buvo virtuvė, nes buvo daug žmonių. Ir aš streso varau visus ten šokdinu ir ateinu į lėtą. Sakau, ką čia, kiek čia galim laukti, davai, ne, aš greičiau, stalas 3, žinai, kiek čia laukiu. Jis man pasižiūrė, sako, tu čia, sako, mane komanduosi. O jie visi žino, kad jinai mano draugė. Tai tada užsičiaupiau, nieko nepasakiau. Praėjo servisas ir paskui namie grįžę, sakau, ne, aš su tavim negalėčiau iš tikrųjų dirbti tam pačioj sferai, nes neįmanau. Nes jūs į mane, mano darbuotojai, jūs į mane pasižiūrėjo, kaip čia taip šefo sutvarkė. Per tuos 20 metų Arnoldas yra pakeitęs apie 10 darbų skirtingose viešojo maitinimo vietose. Visada eidavau ten, kur geriau, sako jis, ir džiaugiasi, kad gauna darbo ten, kur pats užsimano. Tai aš būdavau tas, kur norėdavau pramušti lubas. Ir jeigu aš jau pasijūdavau, kad aš jau siestu, man patogu, man gera, ne, man reikėdavo naujų iššūkių. Vyras sako žinantis paslaptį, kaip tikrai sužibėti darbo pokalbyje. Kaip gali būti kaip ir patarimas, kad dažniausiai aš ateinu prieš dieną, kartais prieš 2 dienas ir tiesiog apžiūrėti viskas, kaip visas darbas, nes tu supranti, kaip viską padavėjai vyksta, užsakai pavalgai, pagalvoji, užsirašai, kas netinka, pasiėmė meniu, namuose pasidėjo meniu ir ateini interviu, visi pasiruošę, žinai, ką jie daro. Matai, kaip viskas vyksta. Ir manęs irgi klausė interviu, vienam buvau irgi. Deja, atsisakiau šito darbo, nes nebuvo man. Buvo prie Christchurch viešbutis didžiulis. Ir sako, kaip buvo, kaip jums, ką nors gali papasti, jo, gražinu vėl meniu ir pasakysiu, sakau, ta taip blogai padarė, ta ignoravo žmogų, tas taip padarė. Jūsų meniu to trūko, žinai. Bet neduodu, mano yra toksai, jeigu duodi kritisimą, turi paaiškinti, dėl ko jis yra. Negali duoti tik tais kritisuoti, tu turi paaiškinti, ką tu darytum. Ir aš visą laiką tai toks, visur, kur ėjau, taip ir buvo. Ir visur, kur ėjau, visur gaudau darbą. Arnoldas gali pasigirti Dubline prisidėjęs prie ne vieno itin gerai vertinamo restorano atidarymo, naujų meniu ar restoranų koncepcijos kūrimo. Esu iššūkių žmogus, man nuolat norisi ko nors naujo ir sunkesnio, sako jis. Aš norėjau pabandyti bufetinę, aš norėjau pabandyti viešbutį, aš norėjau pabandyti mišelinę, aš norėjau pabandyti fine dining'ę ir aš norėjau pabandyti bare. Aš visus praėjau, visus. Ir dabar šiuo momentu buvau apsistojęs 4 žvaigždučių viešbutyje, kur 6 metai, vadinau mano baby, Dubline. Yra šalia Viva stadionas, kur ten 1000 žmonių praeina. 2 virtuvės, 25 virėjai, 12 indų plovėjų, didelė brigada. Tai buvo mano pirmas vadinamas kūdikis, kur čia mano buvo. Ir aš viską investavau į tai, viską žinias, viską. Kolegos Arnoldą vadina maisto dievu, kuris gali prikelti net ir žlungančius restoranus. Per tiek metų supratau, ką mėgsta vietiniai airiai ir ko norisi į šalį atvykstantiems turistams, aiškina jis. Kai mes šitam viešbutį, kai mes pradėjom daryti renovaciją į kambarius, aš pradėjau daryti daugiau reiklų savo brigadai. Ir jie manęs vieną dieną manęs paklausė per mūsų susirinkimą. Šefas sako, dėl ko tu toks reiklus dabar esi? Sakau, dėl ko? Dėl to, kad
kompanija investuoja į viešbučio tobulinimą, jis turi suprasti, kad dabar jie nebe neims 100 eurų per naktį, dabar jiems 400 eurų per naktį. Reiškia, expectations yra didesnė iš klientų. Dėl to mes jūs sutarim pasikelti, daryti gerą maistą, daryti kokybišką maistą. Ir aš priimu viską personaliai. Jeigu, pavyzdžiui, esu dabar išeiginė, su jumis kalbosiu ir kažkas, tarkim, čipsus blogai iškepė, tai aš priimu personaliai. Reiškia, jie nesupranta mano ideologijos, kad viskas turi būti tobula. Nuo pirmo išprintinto užsakymo iki paskutinio turi būti tobula. Nes nėra, negali suklysti, dabar negali. Ir man vis laiką yra, galvoju, išliko kažkur, tai esu perskaitę citatą angliškai, pabandysiu išversti. Buvo parašyta, tu dabar išleidi 1000 eurų bukletams susigražinti mane į savo biznį, kai aš buvau tavo biznį ir tu ignoravai mane. Ir iš tikrųjų teisybė. Jeigu tai ne kaip klientas, tu turi būti 100% aprūpintas. Neturi būti jokių išskirtinumų. Ai, čia tas ateis išeis. Ne. Šefas neslepia, kad anksčiau Airijos restoranų virtuvėse būdavo tikras pragaras. Dėl to kai kuriems kolegoms net ir liejosi ašaros. Tačiau dabar situacija daug ramesnė. Viskas eina palei procesą, nes viskas yra taip jautru, nes viską gali rašyti. Pasiėmi telefoną ir rašai, ar kažką tave blogai pasakė, gali rašyti. Ar tavo draugas gali rašyti tave, kaip tu šnekėjai, žinai, ar aš ant tavęs užšaukiau, ar kažką F žodį pavartojo ant tavęs. Turi būti, jau tokių nebėra, kameras virtuvėje visur yra. Viskas yra žiūri kontrolėtoje, gali paduoti teismą. Ir žiūri didelės yra baudos. Ir tu paprastai žmogaus neišleidė. Pas mane žmonės patys čia eidavo. Aš jų netleisdavau, nes per didelis procesas yra. Turi 3 įspėjimai ir taip toliau. Aš taip padarydavau, kad žmogus supratavo, kad jau jam laikas išeiti. Pastaraisiais metais Arnoldas, kaip ir kiti restoranų šefai, brangstant produktams buvo priversti smarkiai kelti patiekalų kainas. Daug kas bijojo dėl to prarasti nuolatinius klientus. Startis 10, 30, per žmogų gal 60 eurų, jo, 65, jeigu su 3 patiekalai, jo, čia be vyno, be nieko, čia tik tais pavalgyti, jo, kainos žiauri didelis, jo, žiauri. Tai dėl to dauguma galvoja, irgi, bet vyjas turi adaptuotis, tada galvoja, gerai, paimsim, pavyzdžiui, ką mes dar galim padaryti, tarkim, tokio, kad ir paštetas, gali padaryti paštetą, paėmė, paėmė pigiausią produktą, kuris yra kepenėlės, padarai gerą paštetą su brendžiu ir taip toliau patikimas duona. Ir nereikia, nedaug kainuoja pagaminimas ir nereikia plėsti didelės kainos. Ir žmogui patinka ir taip toliau. Lašiša, tarkim. Vietoj rūkytos lašišos, kur gali nusipirkti gerą rūkytą lašišą, aš sūdau lašišą, 24 valandas, žalia lašiša, įsūdo ir negaunasi cured. Ir tada darė ar vasabę, dar kažką, garnyrai, taip toliau. Ir daug jinai nekainuoja, ir visai kitokia skonis yra. 20 metus atidirbęs Airijos sostinėje, neseniai Arnoldė su šeima persikėlė į gerokai mažesnį, nuostabiais parkais ir žirgynais garsėjantį miestelį. Į Kildėrą persikėlėm, Dublinę pradėjom 19 metų ir persikėlėm į Kildėrą. Žmona norėjo, nes, šeimos pagausėjimas, nutarėm, kad iš vieno kambario jau nebeįsitekam, reikia kažkur jau namą pirkti. Savo nutarėm parduoti ir kažkur ieškoti. O kainos sukilusios Dubline taip smarkiai, kad neįmanoma įpirkti iš viso, neįmanoma. O mano žmonos svajonė yra gyventi šalia jūros. Tai žiūrėjom, buvom radę vietą ten netoli Drogedos. Labai Bettystown, labai fainas, prie pat jūros, labai fantastiška. Ir suradom Kildierą. Nes mano vyrėjas irgi nusipirko namą, jis sako, atvažiuokit čia, pasižiūrėkit, kaip atrodo. Arnoldas juokiasi, kad naujus namus rinkosi pagal tai, ar miestelyje yra daug restoranų ir kavinių, kuriuose jis ateityje galėtų dirbti. Kilderas šį reikalavimą atitiko. Vien miestelį gal yra 4-5 restoranai, 5 pubai. Aš buvau apšalęs, galvau, wow, jis turistinis miestelis, nes dauguma atvažiuoja turistų čia dėl žirgyno, viskas dėl žirgų. Ir plus St. Bridget, yra šventoji Brigita, kurią paskelbė šventąją, vasario 1 yra jos
diena, mano gimimo vasario 2, sakau, vau, wow, koks sutapimas. Ir šiemet buvo 1500 metų jos jubiliejus, tai didžiulė, didžiulė buvo šventė. Sakau, geras, kai net gimtadienį reikėjo švęsti, to pačiu galėjom atšvęsti. Pastaruoju metu Arnoldas dirba itin populiarios maisto prekių parduotuvės šefu ir rūpinasi, kad miestelio gyventojai turėtų ką pasiimti į namus arba juos pamaitina pačioje parduotuvėje. Įsinešimai patiekalai yra pati parduotuvė, visi kaip butikas yra. Yra ir parduotuvė, gali nusipirkti tenais spauduką, kvepalus. Patiko savo sektorius. Jo, ir mes turime produkciją, kur gaminam, kepam savo duoną, kepam savo desertus, kepam savo mėsą, patiekalus, kurias įteikiam. Ir žmonės atėjo, nusiperka, tarkim, yra dviem žmonėm, trim žmonėms, nu, nereikia daryti vakarienės namuos. Ir kokybė, aukštos kokybės, ir dėl to man labai suintrigavo, kad yra kokybė. Kokybė man ir svarbiausia. Ir kas yra darbuotojai, visi yra vietiniai darbuotojai. Ir man savininkas sako, man nereikia virėjų, man reikia žmogaus, man reikia tik dviejų virėjų. O pas mane brigada yra 10 žmonių. Kiti yra du ex-armijos žmonės, kurie jau yra retirement. Yra kiti, ir kur šiaip kepėjai dirba savo. Jie, nu, nereikia, ten nereikia kažkokios aukštos technologijos. Viskas yra homemade vadinamas. Bet su gerais produktais, su receptūra. Vyras sako, kad labai džiaugiasi gyvenimu ir svarbiausia, niekada nesiskundžia uždarbiu, nes gauna tiek, kiek pats paprašo. Pati nesuprantu, kodėl tapau emigrantė, sako itin karčios patirties Anglijoje įgyjusi kaunietė Ieva Jefimovaitė. Ja nuo pat pradžių kamavo bloga nuojauta, kuri vėliau pasitvirtino. Aš tuo metu mokiausi, studijavau, tai yra ir baigiau pirmus savo studijų metus Kūno kultūros akademijai, turizmo sporto vadybą. Ir draugė, kuri jau buvo išvykusi, nebaigusi mokslo, žodžiu, nieko, kažkaip pasiūlė atvykti pas ją vasarai, tuo metu padirbėti, žodžiu, užsidirbti pinigėlių ir taip toliau. Na ir aš sunkiai viliojausi, bet visgi, ai, galvoju, gerai, pasibaigiau čia mokslus, vieni metai den, važiuoju, pasižiūrėsim, kas bus. Save Ieva vadina blogai sukritusių aplinkybių auka, tačiau tokio blogo scenarijaus ji net ir didžiausiame košmare negalėjo sapnuoti. Pirmą savaitę Londone mus apvogė parke Stratfordo. Ir, žodžiu, apvogė plėšikai, jaunuoliai kažkokie, žodžiu, jie atbėgo iš už nugaros, mus gazino, grasino peiliais draugiai, mus paguldė ant žemės, žodžiu, ir liepė mum atiduoti savo tašes. Nu, tai mes faktas atidavėm viską, kad tik tai jie pabėgtų, tai jie labai greitai pasiėmė viską ir, nu, žodžiu, dingo. Nu, ir esmė tame, kad tose tašėse buvo visas mūsų gyvenimas tuo metu, tai buvo pinigai, buvo telefonai, dokumentai, nežinau, fotoaparatai. Visą turtą mes nešiodavome su savim. Tokioje situacijoje gali atsidurti bet kas, bet kurioje pasaulio šalyje. Neįmanoma tam pasiruošti, sako Ieva, neradusi, kur ieškoti pagalbos. Buvom visiškas nelegalės. Absoliučiai kreipėmės į ambasadą, prašant bent kažkokio laikino dokumento, tam, kad vis tiek aš norėjau tenai likti ir dirbti, tai norėjau gauti kažkokį dokumentą, kad aš galėčiau legaliai tenai dirbti. Nu ir esmė tokia buvo, kad ambasada pasakė, neturime jokio tokio dalyko kaip laikinas dokumentas, darykite žodžiu pasus ir daugiau mes jums padėti niekom negalim. Mes vos turėjom pinigėlį nuvažiuoti iki ambasados, tai yra skolinomės. Ta visa vasara buvo tokia skolų, kraustymaisi praktiškai kas kelias savaitės, nes neturint darbo, tai taip ir buvo, dirbom tai draugė viena, tai aš ir, žodžiu, taip gaudavosi pakaitomis, mes tai turėdavom tų pinigėlių, tai ne. Teko tą vasarą ir atsimenu bėgti va iš tų pačių pirmų namų, kuriuos atvažiavau, kol draugė gyveno, teko bėgti iš jų tiesiog ne to žodžio prasme, dėl to, kad mes neturėjom už ką susimokėti nuomą.
Nors situacija buvo labai sudėtinga, prašyti pagalbos Lietuvoje gyvenančių tėvų Ieva nedryso. Norėjo visiems įrodyti, kad ji savarankiška ir bėdas gali spręsti pati. Kai tėvai klausdavo, sakykime, susiskambindavo per Skype ar per kažkur, nes namuose turėjom kompiuterį, tai buvo super. Paskui mums kažkas atidavė telefoną, tai mes dviese turėjom vieną telefoną, tai su juo naudojamės. Tai, žodžiu, ir slėpėm, taip, ir nenorėjom skolintis jokių, susitarėm iš viso daryti taip, kad nesakysim tėvam, kad mus apvogė. Ir, žodžiu, bandysim tą vasarą, va, taip, va, pragyventi, žodžiu, išlipti iš visos tos dabės pačios ir paskui žiūrėsim, kaip seksis. Užklupę sunkumai anot Ievos visiškai sumenkino pasitikėjimą savimi, todėl ir gero įdomaus darbo jai niekaip nepavykdavo rasti. Įsidarbinau indų restorane, jau čia džiaugiuosi, turiu darbą, visą kitą. Faktas, aš eidavau į kito darbo, nežinau, gal kokius 3 kilometrus, reikėdavo eiti, nes neturėdavau už ką nuvažiuoti. Tai džiaugiausi, kad jisai buvo vietoj tuo metu, bet įsidarbinau. Dress kodas reikalavo apsirengti baltais marškiniais, ten juodom kelniam, klasikiniam, kažkokiais gražesniais batukais. Nu ir nieko neturėjau tuo metu, visiškai nieko, tai man atsimenu, tas savininkas, jisai paskolino, žodžiu, skolą davė pinigų mano algos, tam, kad aš nusipirkčiau tuos baltus marškinėlius ir kelnes, kad aš galėčiau reprezentatyviai atrodyti toje kavinėje, restorane. Nu ir žodžiu, viskas susipirkus, pradėjau aš tenai dirbti, tai... Kaip gavosi, kad daugiau buvau toks kaip jokingai, net paskui pati tik tai suvokiau faktas, kad buvau toks kaip trofėjus, tokia šviesia plaukė, žydrakė, mergina, dirba ten tik tai vyrai, žodžiu, ir aš tokia viena, kaip ant ekrano tokia, tu sako, Ieva, pabūk čia prie, nu, ten aršiau durų, žodžiu, kad ateitų pas mus žmonės. Nu, gerai, nu, tai ką, ir dirbai. Dirbom po daug komandų, gal po 12, arbatpinigių, atsimenu, buvo tie arbatpinigiai, bet aš jų negaudavau. Ir atsimenu, vieną kartą aš buvau paėmus, tai tokią kaltę jaučiau, buvo 2 svarai palikti ir aš taip jau, nu, nes man reikėjo, ta prasme, tuo metu galvojau, nu, aš vis tiek nusipirksiu bent valgyti kažką. Nu, ir aš pasiėmiau tuos 2 svarus ir buvo tokia didžiulė, maksimaliai didžiulė drama. Ir vos neatleidimas iš darbo ir taip toliau, nu gerai galvojus, ko aš negaliu savo to leisti. Tai aš atidaviau tos 2 svarus ir, žodžiu, išėjau. Ieškodama geresnės vietos, Ieva pakeitė nemažai kavinių ir restoranų. Ji neskaičiavo darbo valandų, dirbdavo viršvalandžius, mažai miegojo ir galiausiai susidūrė su rimtomis sveikatos problemomis. Žiūrė, man tas kvepavimas visai nesitvarko. Ir man kuo toliau atrodo, tuo labiau spaudžia krūtinę. Ir kas įvyko, kad įvyko vos neįkelpimo darbe, mano kolega pamatė ir jisai pasisiūlė, žodžiu, iškviesti greitąją. Ir aš sakau, nedarykim čia kažkokių didelių dramų, kažkaip man atrodo, ta greitoja didelė drama, sakau, nedarykim nieko tokio, aš sėsiu pati, nuvažiuosiu, žodžiu, pati į tą priimamą ir taip toliau. Tam priimamajam pridarė man ten galybę tyrimų įvairiausių. Atsimenu, labai baisi patirtis su seselėm, kurie ėmė kraują. Man buvo 3 žmonės ėmė tuo metu kraują. Iš visų įmanomų, iš abiejų rankų ir iš visų įmanomų venų, kurias ten tik rado. Ir aš po to buvau tokia mėlyna, kad gyvenime nemačiau savo tokių rankų. Ir tai nustatė man chest infection. Ką tai reiškia, kaip išsiversti, aš bandžiau, niekaip man daugiau niekas nepaaiškino. Ir turėjau būti namuose 3 dienas. Ir aš jau guliu vieną dieną namie, atsimenu, geriu vaistus ir taip toliau, neišeinu iš kambario. Antrą dieną ir suprantu, kad nėra mano kolegos, kuris gyveno šalia, nėra jo namuose, nes būdavo, kad jo nėra. Ir aš guliu tą 3 dieną ir aš tiesiog nueinu iki tualeto ir atsigert vandens pasiimt ir daugiau nieko neišeinu iš kambario visą dieną. Ir tą 3 dieną man toks buvo, nu, nežinau, kaip nušvitimas, bet iš blogosios pusės, kad kas nutiktų, jeigu man būtų jau, nu, ant tiek blogai, tai į tą kambarį mano nepasibelstų nieks ir nepaklaustų, ar iš viso tu esi tam kambary.
Tai man buvo tame visiškas šokas ir breakdownas absoliutus, kur jau galvoju, aš galiu numirti tam kambarį ir manęs net nežinia, po kiek laiko ras. Sušlubavusi sveikata tapo paskutiniu ženklu, kad ši šalis skirta ne Jėvai. Patyrusi daug išbandymų, ji nutarė, kad metas krautis daiktus atgal į gimtąjį Kauną. Grįžau visiškai be plano, gal kokį mėnesį laiko. Visai buvo toksai, kur čia ką pasiduoti, kur čia ką daryti, nuo ko pradėti, nes buvo toksai mokslai nebaigti. Darbų, turbūt gyvenime vieną kartą taip ir gavosi, kad ir dirbau Lietuvoj. Nuo ko pradėti? Tai žodžiu, tuo metu atsimenu, turėjau draugį ir jinai dirbo kepiklėlį į Kaune. Ir jinai sako, ieškom darbuotojų. Sako, gal nori pamėginti. Nu ir aš sakau, nieko neturiu ko praras. Vai, pamėginam. Niekada nekepus, niekada nedarius, nieko tokio man ten atrodė, tikrai nebus mano. Ir aš pradirbau tenai gal porą metų. Kaune, anot Jėvos, darbą rasti lengva. Vos išeina iš vienos vietos, įsidarbina kitur. Svarbu nebijoti keisti srities, sako ji. Nu ir aš galvoju, reik pabandyti dar kažką. Ir tokia vėl šoku į niekur, nežinodama ko tikėtis, įsidarbinau elektronikos įmonį. Žodžiu, vėl visiškai... Kardinaliai. Ne, mano atrodo, labai skeptiškai atsimenu, įsidarbinau ir galvoju, ką aš čia veiksiu. Ir aš įsidarbinau operatorę, atsimenu, prie linijos. Ir nu, tikrai galvoju, nu nebus mano. Ir aš dirbu ir aš mastu kiekvieną dieną, kad nu čia ne man. Ir po poros mėnesių, gal po trijų, po to bandomąją laikotarpį, sulaukiu pasiūlymo, žiūrėjau kandidatuoti linijos vadovę. Ir dabar jaučiu, kad tai yra visiškai mano, nes darbas su žmonėmis, dinamika. Lietuvoje Jėvai lengviau sekėsi ne tik su darbais, bet pasisekė ir su meile. Likimas moteris suvedė su vaikystės draugu. Turiu viską, apie ką galėjau pasvajoti, sako nuosavus namus Kauno rajone Užliedžiuose su vyru neseniai įsigijusi Jėva. Šiuo metu ji motinystės atostogose.